Sveiki, svečius, sveiki, dar vienas salos migato epizodas, taigi šitam serveriui žiauri ilgai nebuvom ir vat, keturias prangeš padėjau. Ai, nu vienu žodžiu, taip, jo, tai šitą mapą žiauriai senai nebuvom ir tam yra priežastis, kaip kažkas matė, jeigu žiūrėjo tos epizodus, kad čia na, šiek tiek pasikeitė, tai dėl to, nes aš netyčia ištryniau žemėlapį ir man teko viską atstatyti per naują ir man pasibaigė kvėpavimo oras, taigi. Taigi daugmaž viskas stačiau čia, nu žinoma, šiek tiek gal geriau, nežinau, taigi dastačiau čia tų furneicų, ten šiek tiek paplatinau tą tunelį, ten paveikslą, kaip matėt, buvo. Ir čia mūsų viršus, dabar yra naktis, kaip matėt, ten tamsu. Ir čia kažkodėl taip gražiai pašviesėja, nes ten viršui torčius prisiminiau. Taigi naktis mūsų taip atrodo, dabar čia turėtų būti žymiai daugiau gyvūnų, nes šiek tiek daugiau atspaunu, o taip tai dar kažką pamiršau čia padėti, nežinau ką. Daug karių, visi jie kažkodėl eina tą kampą ir nežinau kodėl, visi čionai, čia nežinau. Patinka šiluma, ten toržas tikriausiai. Tai jo, kaip nujakas jums, kaip ką aš vakar tik grįžau. Sausas spalis. Sausio antrą dieną dabar. Jo, jau net dienų nebeskiriu čionai. Jo, tai ferverkų neblogų kadrų turėjau, tai kadangi buvom ne savo mieste, kitam Tauragėj iki Marinam, tai turiu filmuotus medžiagos išsiaiškinau, kad mano telefonas net laiko didelio šalčio, nes vidury filmavimo jis su mani išsijungti ir tiksliai nežinau kodėl, gal dėl drėgmės, dėl dar kažko, tai na, vienu žodžiu, tai dabar turiu tą telefoną corrupted failą 1 GB, tai nežinau, bandysiu susitvarkyti ir įkelti į YouTube'ą, taigi kas dar gero, ačiū, kol mes laksim, galim kažkaip paveikti, tai dėl balsavimo, tai to žaidimo balso, kaip mačiau, tam pakite, kad dabar procentai, nežinau kodėl tai padarė, nu vienu žodžiu įdėjo procentus ir kiek žiau atsiliekam vos ten per pusę procento, bras, tai būtų žiauriai esame, jeigu naitume, tai kažkas buvo pasklaidęs ganda, kad nebereikia prisireginti, tai ne, vis dėlto reikia, nes aš draugelis bandė neprisireginusio balsą neužskaitę ir po to padarė užsireginęs ir užskaitę, tai vis dar reikia būti prisiregistravus prie tos jūsų atainės, kad užskaitytų balsą, nežinau, kad ten su tuo slaptažiu ar atsiunčia iš pirmo kartą ar neatsiunčia. Jeigu neatsiunčia, tai tiesiog paspaudė, pamiršau slaptažodį ir tada jau atsiunčia. Taigi dėl giveaway'aus, tai giveaway paskelbsiu nugalėtoją po 4 dienų, tai sausio 6 dieną, tą pačią dieną kaip ir žaidimų balsas paskelbs nugalėtoją ir tada bus aišku, kiek ir ko aš išdalinsiu. Tai pasikartosiu, jeigu laimiu, tai ten išdalinu 3 Minecraft accountus, o jeigu nelaimiu, tai tik vieną. Jep, tai dabar čia pasikasinėjom, tai tikriausiai nusikasiu kaip bedroką kažkada, tai nors dabar turiu savo inventory 8 sairno ir šiek tiek medžių, kadangi kaulą ten aš niekur nematau, tai galėsim panaudoti tą medį ir tiesiog išsikepsim, ai, ten jau yra kaulą, tai žiauriai esam, palaukim, kol išsikeps, tuo tarpu, kol kepa, galim eip žiūrėti iki čestų, ar aš turiu torčių turiu 64, tai šiek tiek pasiėmiau itemų iš gimodo, kadangi ten tvarkiau, tai fucking not esam ten visiškai, tai tiesiog aiva kolas galime šiandien iškas, tai šiek tiek pasikeičiau, susitvarkiau ten tą salą, aplyginus, padariau maždaug kaip buvo praeitame epizode, gal šiek tiek geriau, nežinau, bet kadangi čia žiauriai ilgai nebuvom, tai anyway, tai jo. Būtų kaip ir viskas čionai, išsikasam tą kaulą, galėsim nubėgti pasiimti iron iš furnito ir galėsim eiti vėl toliau, kas tai kas dar, stone age'as, taip pat gerai kaip ir pirmai dabar veikia, daug žaidėjų, nors dabar tarp stone age'o nebuvau jau 4 dienas, berods taip pat, jo, pasiimam ironą, crafting table'as, aš to kačių net neturiu, ai ne, čionai crafting table'as, pasiimam crafting table'ą, pastarom pikeksą ir būtų kaip ir viskas. Galim šitą mes lauką, mums jau nebereikės, pasiėmam šitą ironinį, jis yra žymiai geresnis, tą obulį reikės atsinaudinti šitą žaidimą, iki jis neapšotinės versijos bus geriau man. Galėsiu sudėti obulius į ranką, jai bus tada. Ir dabar žiūrėjau, tas neapšotas nebetai laikino ir to labiau dabar dar naujas išėjo, tai tikriausiai dar labiau serverį atsinaudins, nežinau, jie žiūrė dar net nepasabėjo, kad naujas išėjo, nes berods vakar išėjo. Taigi, kasame saliau, tai kiek prisimenu, tai šitam keli deimantų nieko neradom, taip tušė buvo, tai toks veltinis dabar kasimas, tai gal geriau nekasam, gal geriau nueinam iki viršaus, susirinksim javus, buvo berosan jau jie beveik užaugę, tai turėsim šiek daugiau batutų, dar prie to pačio galėsim subrydint tas
kiaulės ir gal dar karvės prie to pačio, nes turiu. Ai, ne, kiaulės. Ką kiaulės valgo? Morkas ar obuolius? Kur kiaulė? Kiaulė. Valgai tu obuolius? Ne, kiaulė obuolių nevalgo, karvė irgi ne. Tai galim bėgti tenai pasiimti savo derlių. Tai šitaip irgi aptverta kaip ir prieš tai, tik šį kartą geriau aptverta buvo. Okei, nichuja ne geriau. Norėjau sakyti geriau atverta, kad jie išeiti negali, o čionai pasirodo jau du stovi ir vienas jau pabėgęs. Tai nepaėmė mano žodžiai. Ja, tai nusikasam šitą derlių ir tikriausiai pabaigsiu čia epizodą, buvo žiauriai esu nepasiruošęs, nes kaip sakiau, ką tik grįžau, dabar esu žiauriai pavargęs, tai tiesiog surenderinti šitą tokį trumpą epizodą, tai būtų kaip ir viskas. Dar galima atauginti, labai įdomus darbas. Tam epizode jau žinau, ką darysiu, tai už kadro eisiu pasikas ir po to pastatysiu automatinę javų fermą. Tarp tos sienos, kur parodžiau, dar parodysiu, kurioje vietoje pastatysiu tą javų fermą automatinę, kad tiesiog atsistojus būtų galima iškart gauti javų. Jau esu daręs tokią pat fermą, tai tarp serverio, tarp ghebros, tai lygiai tą patį atkartosiu, dar prisimenu kaip statytis, tai yra žiauriai gerai. Ai va, ko prisiminiau, ko dar neturiu, čionai nėra vištų, tai kur tas mūsų chata. Ir ten reikės gauti slime block, kad galėčiau tiesiog taip šokti ir negauti damage. Tai va, šitoj vietoj aš pasidarysiu fermą, kai čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, galėtų būti 7. Na, šitoj vietoj padarysiu tą įėjimą, čionai stovėsiu ir taip gausiu javus. Arba iš viso čionai ir tada dar galėsiu čionai dar vieną. Tai būtų, arba čionai, tai būtų dar labiau awesome. Taip va ir padarysiu, bus dvi automatinės fermos, tai vieną čionai kokių bulvių arba morkų, o čionai dar kažko, ir va čionai padarysiu automatinę kepyklą vietoj tos, tai fucking žiauriai esam, tai būtų kaip ir viskas, toks gan trumpas epizodas 7 minučių, tai nepamirštum sudalyvauti ir to gyvavėjaus mano, kurį rengiu, linkas aprašyme, ir tarp balsavimo, tai prisiregistruokit dėl viso pito, kad užskaitytų balsus, tai visi linkai, kurių jums reikia aprašyme, tai ačiū, kad žiūrėjot ir ate.